Paskutinės vakarienės svečiuose yra mano herojus, Algis Ramanauskas, žmogus, kuris man kelia visada sužavėjimą pagarbą ir kuriam rašydama žinutės tris kartus pertikrinu nuo gramatinių klaidų ir vis tiek padarau. Nieka tokia. Jo, tai ačiū, kad atėjai, Algi. Ačiū, kad pakvietei, man malonu. Šiandien tave pasikvietėm paskutinės vakarienės ir galim iš kart, aš perskaitysiu, ką tu atrašai, kaip tu įsivaizduoji savo paskutinę vakarienę. Okay. Trumpai drūtai. Pirmas starteris foie gras, antras austrės, savaime suprantama, trečias aštunkojus su kokia nors jobana nesaldžia košytė. Nesi fanas, ne, sweet potato piurė. Ir kaip tik pasitikslindamas, aš paklausiau dėl vieno žodžio, dėl follow-up, kaip išverstum, jeigu aš turėsiu follow-up klausimų, ar galima sakyti sekantis klausimas, tu sakai, galima sakyti klausimas pavimui, ir aš tunkojus klaidą parašiau. vis tiek klaidą padariau. Desirčiukas eina koks nors piragiuk su mango arba vyšniam. Aha. Gėrimas, kurį mes jau turim, pradedam iš karto nuo gėrimo, tomatų sultis su baržonu. Daug. Žodžiu, bottomless. Tai pradėsim nuo šito ir paskutinis bet koks papildomas avienos čiopsai. Arti tai to, ką tu, pavyzdžiui, restorane užsisakyti? Labai arti. Čia praktiškai viens prie vieno tas yra. O kokie tavo, žinau, kad nelabai gamini namie, ne? Ne. Dažniau valgai, pasitiki profesionalais labiau. Jo. Mano žmona gamina, bet jinai nėra tokia jau labai labai gera gamintoja. Jinai gamina gerą maistą, skaniai ir taip toliau, bet jinai nėra taip, kad jinai būtų, žinai, išprotėjusi dėl to ir ten nuslepintų, kaip būna kai kurie moteris kartais. Bet aš pats, ką aš mokau tikrai padaryti, jeigu mes neskaičiuosim su muštiniu ir ten kiaušinienės, ką, bet vis retardas padarytų. Aš ką mokau padaryti, tai nusipirkit tą vienos blyną su kaulu viduje, kaip animacijoje, kur Tom & Jerry. Ir kur, kur susitraukia. Ne, aš jį tada į foliją, aš jį apipilu šituogi. Aštrus tas padažas, kaip jisai meksikietiškas. Tabasko, jo. Cinamono. Okay. Ir kitas nieko daugiau ir nereikia. Nu, gali kartais pridėti kokį nors šašlikinio to, reiškia, kur perki supermarketą tą maišelį. Nu, tokio generinio vadinkime, šašlikiams, net, reiškia, pikniko. Ir tada esu į foliją ir į orkaitę, nedidelė temperatūra, nedidelė, tai čia kažkur pusantro šimtų gal. Ir tu valandą išlaikai ir jinai ten visi tie riebalai tampa kažkokiu vandenuku ir labai skanu. Mėsos neatsisakė, ne? Ne, neatsisakau. Tai labai visi su amžium kažkaip perina prie veganinės, ten tau jokių kraujagyslės nesikemša, erekcija. Aš suvedu, aš su amžium prie ko prieisiu, maisto požiūrį, tai prie lašelinės, aš tą žinau. Bet mėsos aš neatsisakysiu. O baigiant tą mano namų gamybos istoriją, tai taip mes labai mėgstam ir su žmona, ir su sunu, mes esam restoraniai žmonės. Ateina ten pus viską nusipirki, žinai, ten nedavalgai, ten tau atneša lankstus. Rauginta gurka. Jo, tarp kitko, rauginta gurka. Labai būna įdomus momentai, tu užsisakai, pavyzdžiui, anties krūtinėlį, ką aš irgi mėgstu. Ir tada paprašai, kad tau ten nebūtų jokių tų motulės, tų, reiškia, ogienių, tų baisių, kur kaimų įsivaizdavimas, kad jo prancūziška virtuvė, kad būtinai turi būti, žinai, motulės ogienė. Tai sakai, nereikia, nedėk. O tai ką dėti? Tai sakau, barbekiu padaro. Barbekiu prie antės krūtinėlės, sakau, jo, nes skanu. Taip, džedžina. Tai reiškia, su mano mama turi vienodą skonį, mes per Velykas buvo atvažiavusi pas mus, kepiam antį ir apelsinų žievelių džemą. Tai nebevalgė. Jo, aš irgi, man iškart apelsinų žievelės. Aš noriu pabandyti vieną eksperimentą, paragauk tomatų su baržomi. Aš turiu šiek tiek kitą variaciją ir paragauk šitą. Apala, shellfish'am nesi alergiškas? Ne. Gerai, paragauk. Ką tu kam tokiam? Geldutėm visokiam, moliuskam, jo. Ai, shellfish. Ką tu galvoji apie šitą? Čia tas pas, bet čia kažkas įdėti rūkštumo, ne? Čia yra rūkštumo, klamato ne? Sultis, jas iš jų daromas micheladas, žinai, tas alutis, klamato ir prieskoniai ir tas meksikietiškas toksai kokteilis darom. Tai čia yra... the crab, žinai, ką man čia primenė? Jo. Darželį yra barbo ir kažkokį kompotą siaubinį. Nepatiko šitą variaciją? Ne, sorry. Gerai, supratau, ne. Nes man klamato... Ja, matai, mes pradžioj sutarkim su visais žodžiais, kad čia iš tikrųjų skirtingai nei muzika, ten teatras, bla, bla, bla.
maistas iš tikrųjų yra skonio reikalas. Čia ir literaliai, ir čia mes tikrai nesmerksim vienas kito, bet aš leisiu savo būti emocingas, jeigu tu man kiši dar tokį šūdą. Gerai, tai einam prie pirmo patiekalo, prie foie gras. Taip. Yeah. Kodėl foie gras? Dėl to, kad aš tiesiog mėgstu. Mano draugas toks nuo 98 metų jis jau gyveno ir dirbo Strasbūrė žmogaus teisų teisme. Nu ir per jį aš sužinojau, mes kažkada lankėm Strasbūrę ir o, foie gras, kažkas poši dalykas, žinai, ir paragavau. Man labai patiko, aš nu, mėgstu. Kai pradėjo rastis šitie patiekalai pas mus, pavyzdžiui, mažai kas žino ir mažai kas pirdo, tada iki atsirado tie foie gras poštitukai, tokios, jie nebuvo labai pastebimi, žmonės jų nepirko. Jie buvo gana brangus ir tai skiriasi nuo tų kanardinių, ten reiškia tų ančių paštetų, ar ten keulės paštetų, kur kainavo 12 centų. Kur tiesiog tokiam šliuose buvo paštetai, ne, kur prapjauni viršų ir išspaudė. Ir aš šituos pradėjau pirkti, nu tegul tai buvo nepigu, bet čia pavojinga, tu daug neprivalgysi. Ir aš man bangom būdavo prisipirki tu iki, žinai, po to metus laiko jau nevalgai, tai pamiršti nenori. Tai paragaukim, pasakysi, ar tai yra arti tos foie gras, kuri tau patinka. Peilio nenaudosiu, šefo gamybos šiandien. Ne? Ogienės, nebandysiu ogienės. Ne, man čia baisus vaizdas yra. Gerai. Aš pasakysiu, irgi nesu džemų mėgėjas, bet prie foie gras pabandau. O tu valgydavai foie gras? Jo, ja, aš labai mėgstu, bet kaip tu minėjai, yra tie pakeliai, kur būna tiek paštetų ir toks riebalas sluoksnis. Jo, jo. Man su riebalu, žinai, ką priminėjai, gal tavo žiūrovams įdomu. 88 metais man teko sovietų kariuomenėje ten, žinai, bootcamp'e būt. Ir mūsų mokomajam pulke vienas būrys buvo iš Uzbekistano. Jie nebuvo ten, žinai, iš kalnų kišlakų išimti laukiniai, jie buvo tokie ten iš miestų. Nu, tai nebuvo kažkokia bepračiai, iš kurių aš norėčiau tyčiotis. Bet, žinai, man 18 metų aš sportuojantis organizmas visą laiką alkanas. Ten ta virtuvė baisi sovietinės kariuomenės, tu gali įsivaizduoti. Nu, ten šūdų šūdas. Ir ten suvalgydavai viską, nes tu labai alkanas. Ir mes sėdėm prie stalo ir šalia manęs toks azijatas sėdė, toks nedidelio ūgio. Būčiau, rasistas, sakyčiau, čiurka, nes čiurka yra malka maža. Tai, nu, mažiukas, bičiukas. Ir sriubai plaukė keulienos gabalas su didžiausiu riebalu, kur graždankė, aš tikrai niekada nebūčiau valgęs, bet tam tau reikia proteino labai daug, tu nori jo. Duoną aš paėmau tą gabalą, šlikštų gabalą, kur tu niekada nevalgytum, bet aš su didžiausiu malnumu įsidedu į burną ir duoną, ir aš matau, kaip jis purtosi. Jis grinai fiziškai tai tiesiog... Tai jo kultūra įžindė, realiai. Ja, turbūt. Aš žmogus natūraliai nusipurtė kaip vat, žuvis reiškia, iš ežero ištraukta. Ja. Kaip foie gras? Padar damušiu, labai gerai. Labai super. Gerai. Kai valgau duoną, tai aš tu tos šonus... Kanteliukų... Nemėgštų labai. Tai turi jaučiu peilį tokį stiprą, ne, kur... Padarai keturis katus. Katinas išdresuotas atkasti šitos. Užpresinė galus, ane. Ja, ja. Arbūt algi sutiksi, kad komedija kaip ir mada evoliucionuoja, trendai keičia vieni trendai kitus. Dabar turbūt labiausiai komedijos forma trendinanti yra podcastai. Kaip manai, kiek tai dar bus populiariausia forma ir kas galėtų pakeisti podcastus, tapti popsu? Ateityje, artimoje. Aš visų pirma, čia jūs kaip podcastuose tai darote, ar darote tai komediškai. Mano atveju podcastas yra tiesiog talk show. Tai aš manau, kad tai nedings niekada, kaip nedings žmogaus polinkis bendrauti. Kaip žanras, tas talk show mes turim nuo pat radio atsiradimo, o filosofiškai man nuo pat žmonijos atsiradimo, kai Adomas ir Ieva turbūt prieš tai eidami mėgot pasikalbėdavo. Tai čia tas niekur nedings. Bet tavo klausimas, aš supratau, jį puikiausiai ir tai kažkada išvirsi kažkokią kitą turbūt formą, žinio. Tu, pavyzdžiui, jūs sėdėsit, dar vis kaip ten, tie patys. Vėl tie patys sėdėsim. Vėl tie patys ir kažkurio momentu jūs nuspręsit, kad reikia įvesti stulpą ant stalo ir tam mergina šoks. Pradėt kviestis kažkokius ten esi svečius skandalingus. Moterį gyvatę, poną, kuris iš patrankos. Tai tu manai tie, kurie rašo, kad jau per daug podcastų, atsibodo podcastai, tai yra tik tai nepatenkinti vardo pisuoklį. Žanras yra nemirtingas, nes nemirtingas yra tas dalykas, kuris mes žinom jį kaip žmonių bendravimas. Kai du žmonės
įdomus, įdomiai bendrauja, tai yra įdomu. Jeigu bendrauja du žmonės, kurie yra neįdomus, tai yra neįdomu. Šiaip skečinė komedija visai daug komikų darydavo anksčiau, dabar gal liko toks iš populiarių ir iškiausias Bartuševičius, kuris daro. Manai, kad skečiai, net ir galbūt domėjimasis SNL irgi šiek tiek dingo, nes skečiai praranda... Kas yra SNL? Saturday Night Live, yra okay, ta skečių, gyvių skečių laida. Čia kur Andrius Tapinas jis nori padaryti ir daro, taip. Jo, gal dviračių netgi žinias yra toks, tik kad dviračių žinias negyvai padaryta, iš nu ten sumontuota. Yeah. Tai ar manai, kad skečiai vėl bus tas popsinis toks dalykas, kur visi komikai bandys savo laimę? Aš nežinau, aš visų pirma skečiai yra sudėtingas dalykas padaryti. Tu turi gerai parašyti, tu turi gerai suvaidinti. Turi gerą personažą sugalvoti. Personažą, tu turi nufilmuoti ir tas personažas tavo sugalvotas, jis labai greit sensta. Mm. Jis greit atsibosta ir jeigu tu ten jį toliau darai, tai darai tik tai daugiau savo malonumo, kaip pažiūrėjau, mes su Justu puikiai suvokdami, kad litovcai ir masonai yra visiškai jau, nu, pasenęs, reikia, tai 15 metų. Mes juos darom dėl to, kad mūsų patinka patiems ir patinka mūsų diehardiniams fanams, kurie vis dar parašo, nu, hebra, žvengiau, žinai. Bet jo, tai skečas yra labai didelė prabanga. Ir kai tu gali daryti ne skečą, o kalbėtis ten blevizguti, ką mes, nu, gerai prasme, vat, kaip jūs darot, ilgiausias, reiškia, podcastas, kurį fenomenaliai klauso labai daug žmonių, ir žmonės releitina, ir žmonėms ir juokingai, ir jūs ten ir paimprovizuojate, ir jūs turite tam capacity, ir tas yra gerai. Jo, aš manau, podcastai dabar pikiai yra, nes žmonėms nori autentiškumą, išgirsti savo tikrą nuomonę, o ne žiūrėti, kaip, tarkim, komikas nebaigęs jokio aktorinio, bando daryti skirtingus personažus, kurie gal ne visada gaunasi, tai to autentiškumo, bet aš manau, kad kažkada vėl svarstyklės biški, nes prisiklausysiu visų nuomonių, kažkurio metu tos nuomonės pradės visos vienodas darytis, manau, kai žmonės jau supras, ką reikia podcast'ą sakyti ir manau, kad vėl kažkada mes vėl turėsim svingą į skečių pusę į tą tokią fake komediją, skriptintą komediją. Jo, jo, jo. O ar anekdotai grįž kada nors ar ne? Anekdotai niekada nebuvo dingi mano galva. Jie tapo tokiu kaip ir blogo tono ženklu Lietuvos kontekste, nes mes žinom dėl ko. Dėl to, kad anekdotus pasakojo tiesa ir Šapranauskas jos pasakojo ir šiaip bereikalo tai darė, nes jis tikrai buvo žymiai aukštesnės lygos žaidėjas ir aktorius geras ir vaikinas protingas. Bet ten tie kiti, ten Orlauskas, ten visi, nu, ir Bingelis, kuris šiaip mano kaimynas ir iš Lazdynų ir šiaip nieko. Bet jie tą žanrą parodė, kad jis yra low class žanras. Jo, nu, bet jis nelabai gali išsišakoti kažką. Tu tiesiog gali Max padaryti kažkaip juokingai pasakyti sakinį personažą, bet tai jis negali išaukti anekdotas į kažkokį rimtesnį formą. Niekas niekada nenuneiks, kad yra labai gerų anekdotų. Žinai. Mm. Bet tie anekdotai, kuriuos pasirinkdavo pasakoti toks kaip Orlauskas, nu, tai nebūdavo patys geriausi anekdotai. Ok, super. Einam prie austryčių. Ok. Tada. Nu ką, trumpa per traukėlę pailsėti nuo Algio Ramanausko. Alkio Ramanausko. Alkio. Pasikvečiau du draugus padaryti dar vieną vakarienę. Vyrai. Na va. Aš žinot, iš kur čia yra maistas. Jau matau, kad iš IKEA. Išvašyta patekalo, ne? Švediški kukuliukai. Žinojot, bernai, kad atsinaujino IKEA restoranas. Dabar dar daugiau vietų, daugiau žalumos, įvairesnio maisto. Žalumos kur, lėkštėj ar aplinkoj? Aplinkoj. Ir lėkštėj matot, žalumos netrūksta. Jo. Ir sveikesnių, ir to cheat meal yra. Nesveikų. Sprogdinų smegenį. Vaisulinių. Berniukai, spėkit, kiek šitą lėkštutę kainuoja. 4 eurai. 2,99 dabar. 2,99. Čia yra chicken stripsai ir vaikam, ir saugusiam. Paragaukit. Čia, primenam, kainas pas mane universitete, kaip valstybės finansuojama buvo. Yeah. Mm-hmm. Kur kažkas praranda pinigus, man. No. Mm-hmm. O dabar per šitą. Švedas. Aš žinau vietą seną. Švedas jis į lietuvių negai. Kur buliutės Frivien kainuoja 2,99. Ne, jūs matė potencialą tarp lietuvių. Mm-hmm. Gerai, dabar paragaukit meatballsų, legendinių. Mm-hmm. Mm-hmm. Pasakykit, tai nesuprastėjo. Mm-hmm. Aišku, kad nesuprastėjo. Mm-hmm. Aš paspoilins, kad nesuprastėjo. Šildu kažkokiu rizotu. Čia yra, va, turime ir veganišką meatballsų versiją. Mm. Su kropytėm, nes bulvių košė ir su veganišku padažu. Labai skanu. Mm-hmm. Mano atradimas bulvių košė iš naujo dabar yra. Aš panyrau bulvių košę. Mm. Dėl to, kad sveika, virta, ne? Mhm. Gali būti. Mm. Šitas koks geras. Sen, nu, balsą aš nežinau, ar Vilniui geresnių yra. Sąžiningai. Nėra. Mm. Paragaukit vyrai dar lašišytės. Čia vienodai? Obolio. Čia dvi vienodas porcijas. Mm. Gerai.
Bet porcijos, čia savininkai gal keitės kažkoje, nes porcijos labai padidėjo. Savininkai nesikeitė, bet interviu. Ne, bet porcijos padidėjo. Mmm. Nu, seniai. Surūktita čia, jinai. Skanu. Mmm. Mhm. Tai ką dabar, ką? Visas integracijas mums kvies, ką valgomas bus. Reikės, kai bus valgomas, pabaigai norėčiau dar, kad Pavlovas desertčiukas tradiciškai. Aš pirmas valgysiu šitos. Ir, tada tai pablavyti. Aš tai valgysiu desertą, nes nemeluosiu, kukuliukų porcijos buvo trys. Ne iš pirmo, tai ko pavyko padaryti, reikia perserviruo. Kas čia? Mažiau šnekiek, tu daugiau valgiai. Mažiau galbūt daugiau darbų. Mažiau domėkis. Nu gerai, šit suksinis kadras. Visi. Pablovo geram. Gal kam deserto gerai? Pablovytėj. Tai, vyručiai, labai jūs kviečiu užeit į IKEA. Jeigu, pavyzdžiui, leidžitės, dažnai skraidot, nusileidžit Vilniaus oro uoste. Jeigu nenori dar varyti namo pas tą, užvažiuoju pas aną. Dar lėktuvus, nes dar reikia daleisti lėktuvus. Jeigu dar galvojat, dar negali grįžti namo, užvažiuoju į IKEA, pavalgo darbo dienom, pietus, solidus, kavutės galit nuvaryti su draugais. IKEA ne tik baldam, bet ir puikia maistai. O family nariams, IKEA family nariams yra specialūs pasiūlymai. Kokie pavyzdžiui? Pavyzdžiui, gegužės mėnesį va šitas patekalus 299. Tai apsimoka tapti ir family nariu. Gerai. Vis tiek pirksi kažką iš IKEA, anksčiau ar vėliau. Daug jaučiu pavyzdžiui. Daug. Taip, turim austrę, visokių pagardukų parinkom. Kaip pats austras valgai? Čia pagardukai tau. Čia turim šaldant natūralų sakmenų. Aš austras valgau, tiesą sakant, labai retai. Bet kai jos atsiranda ant stalo, ar galimybė jas užsakyti kaip čia, nemokamai, tai aš užsakiau. Aš netgi nelabai žinau, kaip jas reik valgyti. Oi, tai aš galiu papasakoti. Žinau, kad jas reik valgyti burna, bet aš galbūt kažkokį judesį padaryčiau. Žmonės labai galvoja, kad reikia jūros vandenį gert. Mano įstikinimui reikia nupilt. Jisai gal gražiai atrodo, tipo, ir turi su toks skonį, bet jį reikia nupilt. Tada užsidėt savo pagarduku, dažnai eina tiesiog citrina arba laimas, kažkas tabaską deda, yra pamarinuoti svagunėliai. O čia, Aiste, kas yra? Šitas juodas. Čia yra negyvos senės ašaras. Čia yra balzaminis ašaras. Negyvos senės ašaras, teisingai. O čia yra balzaminis ašaras. Aš jo neliesiu, nes nežinau šito žvėries. Tai, bet čia, žiūrėk, čia du tavo, du mano. Jo, ir galim pasidalinti. Tai, nu gerai. Aš paprastai išsakinėjai tris per kartą. Gerai, tai aš iškart tada žinau, ką aš noriu. Aš noriu tabasko. Jo. Ta, ai, čia va, vandenėlis kaip ir nupiltas jis jau, gražiai atidarytas jostras, mėsingos. Citrina visada. Citrina ir aš. Einam. O aš padarysiu vieną tabasko ir citrino, kitą padarysiu senės ašaros ir... Gerai, ir svagunėlį man. Ir Aleksandrito. Ir kažkas sako, kad reikia nuryt, bet iškart nuryt. Ne taip reikia daryt. Reikia sėdėti burną ir kramtyti, nes kramtant tas saldumas atsiskleidžia. Nes jeigu tu tiesiog nuryt, tai tu... Aš kai mes šitą pirmą padarysim, aš tau papasakosiu anekdotą. Gerai. Va taip anekdotas reikia, kai išeina kalba apie kažką, o ne, o, nori anekdotą. Tai va, klausyk anekdotą. Davė čiukčiai, čiais, nu... Reikia sakyti aliautai. Čiukčia dabar negalima sakyti, nes net politkorektiška, bet kaip be būtų, aš nekeisiu iš daino žodžio neišminėsiu. Davė čiukčiai apelsiną. Ir čiukčiai valgo, vat kaip mes austas, dėl to ir prisimėjau. Ir valga. Ir jam sako, čiukčia, sako, skanu. Čiukčia sako, aha, kaip kas, kai žuvis, čiukčia sako, ne, kai kas, kai mėsa, ne, o kai kas, kaip pystis. Aš kažkiek įtariau, kad galima eiti į tą pusę. Aš paprastai, jeigu išgirstu anekdotą, kur tarkim gal neprajuokina manęs balsu, aš visada turiu gynybą, kad esu girdėjęs. A, okei. Okay. Bet šitas ger. Nu, matai, gal jis turėtų būti rusiškai. Nors aš nekiu. Rusiškai visi geriau. Kakibatsa. Jis turėtų irgi balsu. Kakibatsa. Ja, palauk, aš tu būti savo pirmas. Taip. Kolegai. Okei. Okay. Prašom. Gerai. Čia, žinau, gali būti, kad bus skaniau netgi negu tas buvo. Negu pistis. Negu... Aš šitą nesakiau. Mmm. Mmm. Labai geras šitas. Gerai. Čia buvo labai gerai. Labai geri lengvi starteriai. Labai gerai.
iš tikrųjų tai yra toks, vat, kaip aš įsivaizduoju į restoranę, ką aš susakinėčiau. Mhm. Šefas labai gyrė, sakė, labai smagu daryti tokį meniu. Kalbėjom apie komedijos evoliucionavimą. Kalbant apie paties komiko evoliuciją, ne? Kartais žiūri savo video 5 metų senumo gėdą žiūrėti save. Ar yra tau komedijos darbe, skečiuose, personažuose tokie, kur tau gėda žiūrėti save ir norėtum ištrinti iš interneto? Tokių, kur pasižiūri ir tau tikrai gėda, yra buvę, kai mes pradėjom net su TV daryti. Mhm. Ir ten buvo Telitovs. Ir mes tada, iš esmės, pirmą kartą mes rašėm. O rašymui tu turi praeiti kažkokią ar mokyklą, ar patirties įgauti, nu kas praktiškai tas pat. Nes buvo daroma pagrindinė klaida, dvi klaidos, sakyčiau, pagrindinės. Kaip aš dabar matau tos klipus, kur mes su Justu čia nesinai tarp kitko peržiūrėjom, turim tą visą, dėl ko nereiks trinti iš interneto, nes nėra atsitvarkyta. Tai nors negerai. Ką aš mačiau savo paties kaip rašytojo skečo klaidą didžiausią. Dvi, viena iš jų buvo manimas, kad žiūrovas nesupras bairio, dėl to bairio paaiškinimas. Mhm. Žinai, kaip tarsi klaunas įleistas į vaikų darželį. Ja. Čia vaikai čia jokinga dėl to, kad va, čia jokinga. Ta grubi klaida ir krinžas būdavo žiūrėti tos pirmosius litovsus. Mhm. Antra klaida, rašydamas tu nesuvoki timingo. Nu, tas žodis yra nepakeičiamas, jisai nu, nereikėtų čia pykti, kad lietuviškai nėra, nu nėra. Ką aš turiu minėti, tu prirašai tiek teksto, ir tu galvoji, kad čia nedaug, kad čia žiauriai daug tekstų yra. Mm. A4, nu, ten 10 ar 12, o čia labai daug teksto. Ja. Ir jis užima, žinai. Per kartą susakyt, be interakcijos čia yra jau, čia ilgas monologas. Labai daug, čia turi, mes žinom, komedijoje turi būti kiekvienam sakinį bairis. Nu, jeigu nėra sakinį bairio, tai jau tas sekantis sakinis turi atkompensuoti. Tai vat tie pirmieji litovsai, aš atsimenu, jie buvo tikrai baisus. Tada, kai juos darėm, jie atrodė, oi, mes čia taip visai kitaip parašėm, čia turėtų būti jokinga, bet tai nebuvo gerai. O ten, kur mes darėm kažkada anksčiau su Šapausku, ten lėlių laidą, tai aš ten nieko, nebuvo ne vieno atveju, kad aš pamatyčiau, kad kas nors būtų gėdinga. Ten buvo geras improvizavimas. Yeah. Apie radio šou. Jo, tas lėlių ir ne tik lėlių, tas audio versijos, ten, mm. ir tos kasetės. O vėliau mes su Justu, kai jau aš drįstu manyti, mes pramokom rašyti. Tai man jau gėda ten nebūdo. Būdo momentų, kur ai čia per ilgai, ai čia reikėjo kirti anksčiau, ai šitą 2 sekundės per daug, ai čia užsižaista, čia vanduo, čia biškiai žiūrovas pradės klapsėti, o interneto amžiuje tiesiog išjungs. Tai tokių yra, bet pas ką tokių nėra, žinai. Yeah. O išlikti relevant, ne? Jeigu tu nori, tarkim, daryti komediją, nu, iki tol, kol nebenorės nieko daryti iš vis, manai reikia kažkiek vaikytis tendencijų, bandyti 20-metį faną prisiviliot. Ar tai yra tiesiog per savo piką surinkti kuo didesnę armiją fanų ir bandyti ją išlaikyti tada per likusį laiką? Aš manau, abu yra. Vėlgi, sos tinklai labai daug mūsų išmokė. Mes, kaip rūšis, mes niekada neturėjom tokios situacijos. Ar jūs jaunesni metais ten 10 už mane, ar ten už mane. Mes niekada nežinojom, kaip mus moki socialiniai tinklai naujų dalykų. Kaip pavyzdžiui, kažkada Facebook'o aušroj, ten, tarkim, 12-13 metai, kai ten dar nebanėjo Facebook'as, ten galėjo būti labai, ten, žinai, kitsas iki rantalaus, ten parašyti drastiškai ir tu matai, sukalė reakciją neigiamą, kad tu čia keikūnas, tu čia iš kur tiek pykčių, nors tu visai nepiktas, tai rašiau žvengdamas. Yeah. Ir tu matai, kad tie žmonės nusisuko nuo tavęs, arba unfollowina, arba untrendina, ir tu galvoji, blemba, aš prarandu, reiškia, tam tikrą kiekį jų. Bet tada aš išmokau suprasti, I learned the hard way, kad ateina, žinai, kaip šaukimas į kariuomenę. Mhm. Dar pernai jau nebuvo, šiemet jau jam 18 jo. Metų, jis perės kažkokį ten 9. Ir tu gali jį užkariauti jo širdį, jo. Ir kaip komikas, ir kaip ten visuomenės veikėjas, ir tu puikiai supranti, apie ką aš kalbu. Ir tu, tai, žmonės, kai tu pradėjai savo komediją, tai tie žmonės buvo ten 10 metų, dabar jiems yra 20. Jo. Ir jie man pasako pačius gražiausius komplimentus, kad jisai ten prie savo tėvais bondino, nes gal nebuvo daug laidų, kurias galėjai žiūrėti, tarkim, su tėvais. Tu kiek aš kartu girdėjęs esu, ir aš ir Šapausku. Aš buvau mažas, man tėvai neleido žiūrėti tos jūsų laidos. Tai aš girdėjau visą gyvenimą. Kitas dalykas yra labai svarbus, tęsiant atsakymą, jokiais būdais nepataikauk. Nu, vat, aš čia man dabar kem 5, čia vidutinio amžiaus krizė, aš čia mašinas parku, ar 53 kaip ančiuot, bet man reikia užkariauti ant tuos, žinai,
kur open mic'e ten sako įlysti tą rinką. Į vieną sakinį pasako du kartus karočio, žinai, tai man nelabai. Tai nereikia to daryti. Ir dar vienas dalykas, tūgi, kiek be ateitų į open mic'ą ten tų kaimetukų pasijuokti iš tų, žinai, nu, mano vertinimų tikrai nekokybiškos komedijos, tu neturi manyti, kad jie visi tokie toks jaunimas. Ne. Ir tu matai iš reakcijos sostinkluose iš komentarų, ar tų pačių komentarų YouTube, tu matai, kad auga toj pačioj naujoj kartoj, ar jam šiandien 15, ar jam šiandien 25, žmonės, kurie kaip ir visais laikais yra intelektualūs ir suprantantis, ir jiems tai toks paskrinžas iš tų kaimiečių, kurie ten, žinai, vienam sakyti, du kartai karočia. Ok, tai perisim prie pagrindinio ir dar prie klausimo apie muziką. Ok. Trumpa pertraukėlė, per kurią norėčiau jums papasakoti apie Car One. O kas yra Car One? Tai yra programėlė, appsas, telefonai, kurį sukūrė Car Vertical. Hebra, kuri daro automobilio ataskaitas, kuriomis naudojasi visa Lietuva. Taigi, kuo yra gera Car One programėlė? Pirmas dalykas. Galite matyti visus savo dokumentų, vairuotojų pažymėjimo, technikinės apžiūros, medicininės galiojimo laikus. Kad nereiktų rinktis kiekvieną sezoną ir žiūrėti, kada galioja dokumentai, jūs savo appse turite visus savo dokumentus. Taip pat lengvas parkavimas Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Nes jums, automobilių savininkams, turėtojams, aš įsivaizduoju, čia yra labai sudėtingas dalykas, Man Vespininkui, aš atvažiavau va, per studijos, nusimečiau Vespą ir niekas man nieko negali pasakyti. Jūs atvažiuojat į naują vietą, nežinot, kur, nebūtinai žinot, kur pasistatyti mašiną, tada nežinot, kaip sumokėti, kiek mokėti. Jeigu tai yra naujas miestas, tai iš vis yra problema, nes tai yra skirtingi appsai, skirtingi miestam. O jeigu jūs turite Car One programėlę, užtenka vieną appso Kaunui, Vilniui ir Klaipėdai, O tiek teriai, kuris Ignalinai parkuosit, ką nors neparkuosit. Taip pat elektromobilių savininkams tai yra patogesnis elektromobilių krovimas. Su šiuo appsu jūs gausite skirtingų įmonių pasiūlymus draudimui ir išsirinksite tą, kuris jums labiausiai patinka. Nu, turbūt tą, kuris pigiausias. Ir žinoma, pagalbos išsikvietimas kelyje. Nereiks ieškot, googlint, kokiu numeriu išsikviesti. Aš, pavyzdžiui, pats nežinau, kokiu numeriu tiesiog turi tą appsą, paspaudžiat porą mygtukų ir pagalba jau pas jūs. Taip pat, vienas iš didesnių pliusų, kadangi tai yra Car Vertical kurta programėlė, jūs parsisiuntę nemokamai Car One appsą, gaunate automobilio ataskaitą, kuri šiaip kainuotų 14 eurų, tai jūs sutaupat jau vietoj, štoj lygioj vietoj pinigus. Gaunat savo automobilio ataskaitą ir istoriją. O programėlę galite atsiųsti panaudoję šį QR kodą arba iš Google Play arba Apple Store. Tai parsisiųskit ir Žinokit. Turim aštunkoj, dėl ko šitas dalykas dabar. Mes vos žinok, neturėjom tragedijos, nes aš tau parašiau, ar tau tiks portugališkas aštunkojus, ir čia buvo ta klaida, kur tu parašiai ne aštunkojus, aštunkojus. Taip. Ir aš persinčiau tą šefui, ir jis suprato, kad ne aštunkoja reikia. Tai mes vakar vakare tik tai skambinamės ir aš sakau, gerai, tai tas bus gerai. Tai čia gerai, dešrytas bus, kokias dešrytas? Nu, aštunkoja dešrytas, sakau, pala, aštunkoja reikia. Taigi Algis rašė, ne aštunkoja, ne aštunkoja. Čia iš vaikų menių. Jo, tai ačiū, tai vakar išsiaiškinam, tai aštunkojus čia normalus tokio kokio reikia. Aš pagalvojau, kad tu nusprendėjai labai subtiliai pajokauti. Kaip senovės romėnai, kur turi pavalgo, metą šliauką, skrandis atsilaisvina ir vėl valgo. Ir tai kad aš šito valgęs mėščiau šliauką ir galėčiau toliau. O klausyk, tu nostalgijas nejauti šitam patiekalui niekiek? Ne. Aš iš karto, man psichosomatiškai skonis iš karto burnoj, čia žinai, tie laikai ten, nu, tarkim, nežinau, 2000-inių pati ten pradžia, pavyzdžiui. Tai aš kaip tik tada išsiskyriau savo pirmąją žmoną ir vienas gyvenau, kurį laiką būdavo, nu, tutingi ką nors ten, žinai. Yeah. Nebuvau turtingas tada tikrai ir tu prisipirki šito šūdo ir su majonezu ir ten mikrobangė, nu, blogiausia, kas gali būti, nenoriu aš šito matyti daugiau gyventi. Gerai. Suprasta. Aš katiną atsiveržiau, gal jisai tada. Paragaukim, šiaip daug vilčių dedu iš okay. šitą patiekalą. Skanaus. Aštunkojį šiaip nėra lengva padaryti gerą. Tikrai. Rimtai, ne? Okay. Aš girdėjau tokių dalykų, jo. Neblogai. A kaip pačiam? A gerai. Jo, jau čia čimičiūrė ant viršaus, nesaldi košytė. Labai lengvas, minkštas aštunkojas. Labai gerai. Deramas tokiai paskutinį vakarienį.
gal nutolkim biškį nuo komedijos trumpam. Mhm. Esi netgi apšildęs muzikiniai grupiai, ar liktai tuo metu vadinasi svastikos sukitės greitai, apšildęs biksus, kai biksai pike buvo. Jo, mes buvom, buvo koncertinis turas biksų ir mes buvom už tevinę, SSG ir biksai važiavom ir mes buvom šildytojai tos grupės taip. Bet kalbant apie žiūrovo perspektyvą, turbūt ėjai koncertus, koks tau labiausiai įsiminęs koncertas vat, iš žiūrovo pusės? Aš niekada nepamiršiu, niekada man taip įstrigo. Čia buvo kokie 90 gal pirmi, gal 90 metai. Biksai buvo mega žvaigždės. Aš jau tada grojinėjau gitarą ir buvau Stasio Daugirdo mokinys. Dar mokiausi tam teisėjai. Ir buvo eilinis koncertas sporto rūmose. Eilinį kartą tie patys įtariamėjai. Antis, biksai, ten dar kažkas. Ir biksai grojo. Buvo dar tie tada biksai su pučiamųjų skyrium, ta perkusija stipri labai. Ir aš sėdžiu tribūnuose aukštai ir klausau, ir garsas tada, bent jau tada atrodė buvo labai geras, jis turbūt ir buvo labai geras. Ir jie grojo labai, žinai, tas draivas. Biksai, šiandien biksai yra kitokie, tokie susimanimai listėja, samas malačius, viską jie ten gerai dar, bet tada buvo gaivalas, žinai. Buvo jie tokia wall of sound ir buvo draivas ir aš matyt buvo toks kitoks, žinai, tada. Ir aš atsimenu tą koncertą žiūrėjęs, ten viršui sporto rūmų tribūnuose, aš grįžtu namo ir troleibusu. Galvoju, blemba, jeigu aš kada nors, žinai, patekčiau į tą sceną, čia turbūt kokie 90 buvo, mes dar nebuvom pažįstami su biksais. Aš atvažiuoju namo, aš pasiimu savo tą gitarą, kurią tuo metu turėjau, ir aš bandau ten kažką groti, įkvėptas. Tai buvo įkvėpimas nežmoniškas. Nepriklausomas Lietuvos koncertai turėjo savo atmosferą, ne? Jo. Žmonių, kaip žmonės interaktino vienas kitais? Ar kiekvieną dainą šoko atsistoja? Ar koks elgesys buvo? Nes dabar populiaru pasimti sėdimą vietą, pasimti lagaminą laustą. Ja, buvo. Ir tada buvo vienintelė venue normali, tai sport rūmai. Tada atrodė mega didžiulė salė, nors ten iš tikrųjų labai mažytė salė. Nu, kaip jinai mažesnė už kompensą yra šiaip jau, man atrodo, vietų skaičiam. Bet tada atrodė ten kažkas labai didelio. Ir koncertai, matai, tas overlapino rock'n'rollo Lietuvoje užgimimas, tas jau tas gaivališkas atgimiminis rock'n'rollas. Aš neskaičiuoju tų senų grupų, kaip Hiperbolė, aš skaičiuoju tas naujas grupės, kurios atsirado būtent tada, o aš tam 7 galantis. 16 hertz. Fak, ne. Ir sporto rūmuose... Tada periodiškai ten visai būdavo soldautai, nes žmonėms trūko to žiaurį. Ir tai ar tai būtų ten Kazimiero Šiaurio organizuotas ten estrados orbitos ten kažkoks tai ten dešimtukas, kur ten dalyvau irgi. Bet va tie 88-9 dar prie Ruskio, žinai, metai. Ir tas Lituanika tie festivaliai, roko žygiai per maršai per Lietuvą. Ir to rėmuose sporto rūmai būdavo pilni visą laiką, kai būdavo antis, biksai ir foje. Nu, foje labai ne mano buvo, bet antis, biksai buvo kažkas tokio. Ir publika buvo labai... Nu, labai gera, aš spėjau. Tokios energijos daugiau nepajauti iki dabar koncerte. Esi buvęs užsienio koncertas, ten legendinių grupių, arba jo. Kai į Lietuvą atvažiuoji. Esu tiesa labai nedaug tą darau, ne todėl, kad nemėgčiau, dėl to kažkaip. Bet paskutinis toks, kur buvau, tai mes važiavom per visą Europą 22 kovą, o tik invazija prasidėjo, į Amsterdamą Genesis. Paskutiniai koncertai, jiegi senukai. O man labai, labai svarbi grupė, labai gera grupė. Ir tai buvo, Amsterdame, didžiulė salė ir va toks buvo, jo. O tiesa, kad Emerson, Lake and Palmer yra tavo mėgstama grupė. Viena iš, tai be abejo. Ir jų klausomiausia daina, Lucky Man, jie Greg Lake, aš informacijos, Greg Lake parašė 12, mokėdamas tik 4 akordus. Tai pati turbūt primityviausia, paprasčiausia ir yra jų populiariausia. Ar tu pastebėjai kūryboje ir komedijai, kad kuo primityvesnis personažas arba skečas ir paprastesnis, tuo žmonėm labiau patinka? Bet tuo tokiai šiaujautiesi, kad tu nori parodyti daugiau, bet publikai patinka pats primityviausi jokeliai ir dalykai. Pradžiai pataisimas dėl Lucky Man, ten taip, ten yra 4 berods akordai, bet jie nėra primityvus, ten yra susaidu. Susidur ir susketai. Mano muzikinė žinias tik tiek. Gitarė, čia turėjau muzika, su pagalba šitą klausimą. Gitara kaip instrumentas, būtent šešiasygė gitara, klasikiniu būdu sudarintai, ji suponuoja, kad tu naudosi susus. Susas tai yra, kai tu vietoj tercijos naudoji 2, tai sus 2, arba 4, tai
nu, kvartą, tai jau sus keturi. Ir tie akordai, jie tikrai nėra paprasti. Nu, jie, okei, okay, jie paprastai padaro, bet jie suponuoja klausimą, pakibimą, jiems reikia rezoliucijos, ir žodžiu. Tai komedijoje, nu, ką aš tau galiu pasakyti, man tai, nu, tai... Tarp kitko, vakar žiūrėjau Čepliną. Man kažkas išmetė YouTube'as, išmetė Čarlio Čeplino... Šiaip ir nacionalinė televizija dabar, kurį laiką rodė Čeplino, buvo galima per LRT berods pažiūrėti. Tai ten klasikinis slapstikas, vis labai gerai padarytas. Ten tas, jisai atlaiko jo, laiko išbandymą. Ten, kai nukrenta, ten jo asistuojantis aktoriai labai geriai, ten kažkas baisus ūsais, ten piktas labai supadarytas. Nu, jokingas, žinai, net ir šiandien, jo. Net ir šiandien. Tai, bet taip pat jokinga, kai čia mane seniai išmetė kokių, nežinau, 70-inių pradžioje gal sėdi komikas ir sėdi gorila ir skečas. Apsirengęs, aišku, žmogus gorila ir graži TV ankerė, prezenterė, jos kalbina, nes čia yra mokslininkas ir jo gorila, su kur ir jie draugai. Ir ten yra viskas labai gerai suvaidinta. Ir jų interakcija, jie ten susipyksta, nes ta bežionė per daug pasako apie tą to, reiškia, mokslininko background. Improvų, ten išrašytas, ar ne? Ten išrašyta viskas, akivaizdžiai. Ir tai yra, dėl, aš statau šalia slapstiko, tai kaip visiškai antipoda, kad tai jau yra intelektuali, gerai suvaidinta komedija, išrašyta su gerai žodžių žaismais. Ir tai tarsi skirtingi dalykai. Bet mes, nu, žmonės su skoniu mėgstam ir tą, ir tą. Ja. Ir tai, kas yra tarp to ir to, ir tas, kai viens kito apivilų iš vis idealų yra. Tai komikas neturėtų jausi blogai kartais duodamas žemai kabančius vaisius auditorijai. Ne. LF is a laugh. Absoliučiai. Ja. Bet jeigu mes laikysim, kad žemai kabantis vaisius yra, tarkim, nu žiūrėk, žemai kabantis vaisius vienas iš tų būtų. Tai tai, ką aš matau pas tuos, tą gaivalą, kuris čia suplūdęs, reiškia, jaunųjų komikų, kaip jie savo vaitas vadina. Ir kas, kalbant apie žemai kabantį vaisių, ką aš pamačiau ir kas susisėjo ir viskas tas pats tai yra, savęs padrasinimas, kas antros frazės pabaigoje pasijuokimu. Nors jokinga nėra. Žinai, apie kažką. Ja, žinau. Jūs to nelabai ne turėjot ir jau pasveikot iš to, kas turėjo. Aš kartais panaudoju, bet pasąmoniškai šitą panaudoju. Aš pats kaip seno žmogus tikrai žinau, kaip tai patogu. Tau pistarėt, jeigu tu tą juoką padarai, neva natūraliai. Ir iški left trackas toksai. Ja. Tai va čia yra žemai kabantis vaizdas, kuris gal tuos sikiu jisai suveikia, nes juokas trigerina juoką ir kitas sik ten auditorijoje kas nors nusijuoks, ar tai iš solidarumo, bet tu prasileidai įvartį, tu praleidai progą vietoj to juokelio padaryti tiesiog namų darbus, padaryti gerą bairę. Ok, cool. Galim pabaigti aštunkoje ir eisim prie vienas čiops. Ok. Gardus, ne, aštunkoje? Labai. Minkštis. Ta citrina gerai čia žaidžia. Tai čia yra lamb chops, tai kaip prašai, erienos mėsytė su mėtos ir svogūnų četniu ir jogurtiniu padažu. Cool, simple, paprasta. Čia tikrai nereikia per daug, su lamb chopsais per daug daryti dalykų nereikia, ne? Tai paragaukim. O su daisai. Jo, tai tau leidus aš panaudosiu kairį ranką. Ir, o, aš matau iškeptą. Labai esi nacis dėl mėsos kepimo. Ne. Turi labai specifinį. Aš tiesiog pats niekada neprašau su krauju. Aš nematau, kodėl man turėtų patikti kraujas. Bet aš visiškai toleruoju žmonės, mes kaip ir pradžioj kalbėjom, kad skonio reikalas šit, tai, kas tikrai šiuo atveju reiškia. Jeigu žmogui patinka kraujas, tai gusvalgus krauju, man negaila. Aš jau nelaikysiu ten kažkokiu. Aš sulu. Gerai. Šiaip čiops ir turbūt mano būtų top 3 mėsos pasirinkimai. Labai labai mėgstu šitą. Kažkada galvoju, kodėl tai brangu, kodėl jie užsideda ant čiops restoranai tiek pinigų ir tada pabandžiau pats nusipirkti erienos šiam eurų kilogramą reką šitą. Gerai, supratau, sakau. Supratau, galit nebeaiškinti. Tu esi minėjęs ir šiandien ir anksčiau, kad Markas Tveinas yra tavo vienas mėgstamiausias rašytojas. Turbūt žinai, kad jo vardu yra pavadinta apdovanojimas Jungtinėse valstijose už gyvenimą nuopelnus komedijoje. Nežinau aš. Nežinau šito. Jį yra laimėjęs Dave Chappelle, vat paskutinis laureatas. Jeigu toks apdovanojimas būtų Lietuvoje, kieno vardu reiktų jį pavadinti ir kam duotum pirmą? Aš nemanau, kad Lietuva turėjo kažkokių gerų, stiprių vardų komedijai. Bet iš šiuolaikinės Lietuvos, kas kieno vardu galbūt būtų galima įteikinėti premijas, bet pirmiausia, sakyčiau, už aktorystę. Nes Šapras man buvo pirmiausia aktorius. Jis buvo geras ir komedijos aktorius, bet kaip komikas, kuris turėtų savo
komedijinį turinį, tai jis to nedarė, jis anekdotus pasakos. Jo, bet jis yra sukūręs ne vieną personažą, skečą, savo laidą, aš aprašau. Aš visus duos ir buvo headwriteris tos laidos, ar jis turėjo, kas jam parašydavo? Aš manau, ten buvo dauguma atvejų improvizaciniai. Ir taip, aš dėl to aš jį ir miniu, nes kitų aš nežinau. Nu, ne Cololo, atsiprašau, su visą ten pagarbą išėjusią. Ne, nu, ne Zavaliauskas, ne Orlauskas, tai jau tikrai. Ir ne šitas, kaip jisai, šiaip labai malonus žmogus yra, tas kitas iš tos kohortos. Klarkas. Ne Bingelis, bet kur taip kalba, ateina pyderai į restoraną ir blėt pyderą. Čia tavo personažas. Ne, kaip jisai, nu kaip jisai, nežuvo galo, nu. Šilanskas? Va. Kaip mes karalį pamiršom. Tai Raimis yra labai malonu žmogus, žinok. Aš to tikrai sakau, jis tikrai fainas yra. Ir, žinai, tas jo masoniškas balsas, jis turi gerą tembrą. Tai ten, kitaip sakant, jeigu mane reikėtų kankinti Orlausko tipo šūdais ir leistų pasirinkti, tai sakyčiau, tai būna Raimis, nes bent jau žmogus fainas. Ir kartais tai anekdotai, nu, ten objektyviai būna ir juokingi, žinai, nu, ir ką jau padarysi. Jo, pataiko. Tai va, tai grįžtant kieno vardu, tai Šapranausko. O kam duotum ją, tai va, 24 metais? Už, ne už šiuos metus, bet už post nepriklausomybę. Jo, už būtent lifetime achievementą, ką nuveikia žmogus. Jūs tu mamą tai duočiau? Žodžiu, nepotizmas biškia, ne? Toks be korupcija biški pas tave. Nu, galima ir taip žiūrėti. Nu, objektyviai, aš tiesiog, nu, jūs tas man, mes tokie esam dvasios broliai. Nu, literaliai, žinai, nu, soulmate, tai mes tėvam. Mes tiek prisižengėm ir tiek, jūsgi nežinot, kiek yra off record pas mus. Nu, aš geresnė humoro suvokimo, nu, nežinau. Kita vertus, mano senas bendražygis, kuris yra puikus improvizatorius, Rimas Šapauskas. Jis irgi pretenduotų į didelę dalį to. Jis, tai jeigu aš galėčiau, aš padalinčiau, tam ir tam duočiau. Rolandas Kazlas, pavyzdžiui. Ne. Ne, jisai neblogas vaikinas ir aktorius, bet nu, mano akimis jis netempė ten. Mes su Kazlu labai gerai sutardom ir jis buvo, mes jam davėm tribūną mūsų laidoje Orbita. Jo. Bet, tu prasme, pas mūsų santykis pagarbus ir gražus, bet aš, jeigu reikia atiduoti lifetime achievemento statulėlę, tai Šapas ir Mamontovas man pirmiau negu jis. Jis savo gautų irgi. Kažką, jo. Nepritarė, kad turbūt užkalnį, kad ten yra blogiausia, kas galėjo humorui nutikti. Kazlas, ne. Žinai, kas iš tikrųjų yra pakenkę labiausiai Lietuvos humorui? Visais aspektais. Tiek šventos karvės sindromu, tiek savo tą komediją klaikę, siaubinga, įdinga, šudina, darbo partijinė, su rusifikacijos tvaiku. Tai net ne Orlauskas, o šitas. Šventą karvę, nedaug dėvė nekritiko. Kaip jisai tas... Erlickas jo. Erlickas? Jo. Va ten yra, nu ten, žinok, aš nepernėjau. Poetas? Tikas. Elgi. Poetas. Knygų rašytas poetas. Bet, nu, humoras, žinai, ne visi ten subtilus humoras, ne visi. Žiūrėk, aš to biškį parodysiu, kaip jis. Žinai, kas apie jį yra dar blogiau negu jis pats. Tas jo cult followingimas, tų visų middle class'ų debilėlių, kurie mano, kad jie labai supranta, žinai. Jisgi pateikiamas kaip subtilaus humoro. Jo, gamintų. Įdomi, tai žiūrėk, kaip jisai... Prozą, ir, bet jis galėjo ir poeziją humorą kurti, ir prozą. Triple threat. Ir vaidinti, ir šokti, ir dainuoti. Žiūrėk, kaip jisai, man vieną aš mačiau jo išstojimą. Matosi LRT filmuotojas, sėdi ten tą krūvelę middle class'o, reiškia, bibelių ir juokiasi baisiai. Ir jis varo tokį maždaug, tai čia, tai šildinimas labai brangus. Tai kaip aš galvoju, prisiperki kopūstienės. Jau žinau, kur eina. Nu, supranti, kad prisiperkai, pas kambarį prisiperkai. Ir tie sėdi tie, kurie jį dievina kaip subtilaus humoro. Aš atsimenu, ar Liskas dar buvo pirmoji, man atrodo, humoro klubo laidoj televizijai. Aš atsimenu, jis buvo pakestas kaip... Tamstui, man jo, kaip ten, kur laikraščių printais buvo siena. Jis buvo pakvestas, nu, kad žmonės žiūrėtų ir kad tai būtų vat, humoras. Ir tada, kaip mes atėjome su Knisom humoro klubo, realiai mūsų jaunoji stand-uperių kartą. Nes buvo tokių žmonių, kurie žiūrėjo pirmą epizodą ir tada, prasidėjo tie Jankevičiai, aš išjungiu, nebežiūrėjau. Nors antroji gal serija jau buvo Jankevičiai. Einam prie deserto ir prie paskutinių poros klausimų. Okay. Gal
Gavom desertčiuką. Tu minėjai, kad nori kažkokio piragiuko su mangais arba vyšniam. Ja. Šiuo atveju yra, sujungiau savo mėgiamą desertą su tavo, yra naminis varškės piragas Taip. Su vyšniu natūralia tokia augienė skane. Right. Tai paragaukim, aš Taip. Vakar jau Taip. Ragavau, labai skanu, žinok, buvo. Gerai. Su tokiu dideliu šaukštu, sriubas šaukštu? jo, čia Gerai. Pusė iš karto Gerai. Deserto. Gerai. Tai čia techniškai nėra štrudelis. Nusiprašau, iššūdinau visą šitą. Čia varškės piragas aistė, ar ne? Čia cheesecake'as daugiau yra? Nu, aš varškės apkepas su tokiu šokoladiniu dar apačioju sluoksniu. Okay, okay. Iškart sušūdinau visą staltėse. Tu kaimas nenaudoji šito, tai aš nešokauju. grėm, grėm. Turiu viskas, radau šalia. Turiu hipotetinį tau vieną. Taip, sakyk. Tu esi turbūt daugiausiai personažų, kiek aš žinau, sukūręs, prisidėjęs prie kūrimo ar suvaidinęs. Turiu netgi sąrašiuką, kurį per 10 minučių. Čia tik tiek surinkau per 10 minučių. Brons ir Česlavas, masonai, litovcai, kalbajobai, Sūrskis ir Mauzeris, debilas ir kitas debilas, broadcasteriai, Lebronis, žurnalistai, Zbignevas, Latvis, picų kurjeris iš Zero, Bardas, vestuvininkai, vatnikai, graikai, hiphopčikai, Lukašenka, superpindos, stand-uperis, fokečiai, komisaras iš blogio lūžį, rusai. Praleido turbūt kažką dar, ne? Visus atsimeni. Jo, tie tikrai visi yra, bet aš truputį pasikuklinčiau, nes, pavyzdžiui, Peliukai ir Bronis iš Česlos yra tas pats iš esmės, tik Peliukai pagreitinti truputį. Lebronis irgi tas pats buvo, tai aš taip truputį tą patį. Bet šiaip jo, ten tikrai nemažai gaunas. Jo, hipotetinis pats paprasčiausias, Kill, Marry, Fuck. Kurį iš jų kilintum, su kuriuo manai, kad geriausia būtų gyventi, kuris geriausias lovo yra. Kilinčiau aš turbūt kokį nors tą, kuris mažiausiai pasireiškia ir nepadarė daug įtakos, tai turbūt ne vieną. Kalbojau, ne. Gal komisaras iš to serialo, žinai, jis toks buvo ten. Tada tuokčiausi. Su kurio personažu jo būtis įdomiausiai? Bronis. Bronim? Ja, nes jisai toks yra labai skizofreninių momentų. Jis pasako dalykų, kurie kartais būna teisingi ir kuriuos aš noriu ištansuoti. Jo, kur kiekvieną dieną būtų nuotykis. Jo. Bet tai ten labai liguistas žmogus šiaip jau. Daug matys. O, fuck, nu tai turbūt Kazimira Šuva, žinai. Kalba jo. Graži savaką. Ką tu pats mėgsti žiūrėti, pavyzdžiui, YouTube? Turi kažkokių kikų? Pavyzdžiui, aš turiu tsunami video mėgstu žiūrėti, arba ten audringas jūras. Kartais tai kokią savaitę žiūriu rameną, kaip gamina. Tu pastebi, kad ant kažkokio YouTube kiko esi kažkurio metu? Kas savo algoritme dominuoja? Tai dominuoja, aišku, dabar su invazija, tai karas. Bet čia turbūt neskaip. Čia ne comfort watch. Turbūt. Čia ne comfort watch. Nu kaip, tu ten pasižiūri. Žinai, priklauso nuo padėties fronte. Bet šiaip iš tų, ką man tikrai, nu tai labai daug yra su muzika. Nu, pavyzdžiui, sintezatorių labai daug metų. Aš jau tapau tokiu žinovu, okay. Tokiu netgi galėčiau konsultuoti parduotuviai. Tai tie how to metų tokius, ar kažkas, kur tiesiog profesionalą groja, ar surinkinėja sintezatorių? Ne, iš tų, kur koks geresnis, ten, Oberheimas ar Moogas. Okay. Ir labai rekomenduoju. Kas į muziką, kas į soul, jazzinį, ten R&B pasaulį. Tai yra toks Matt Johnson. Jis yra Jamiroquai klavišistas. Vaikinas, kur kaip priklauso tikram anglų džentelmenui, labai draugiškas, labai daug pasako. Ir jisai daro apžvalgą sintezatorių. Tame tarp ir tavo Moog. Jis labai specifinė niša. O tu klausai šiaip muzikos, ar tu tik žiūri apžvalgas? Aš daugiausiai klausau muzikos mašinoje. Jo, gera terpė. Jo, aš nesu iš tų, kurie galėtų, pavyzdžiui, jeigu aš ko nors ieškau pamesto daikto, pavyzdžiui, atsuktuvas nukrito po stalu. Ir jeigu groja muzika, mane labai nervuoja, aš išimgiškai. Bet aš ją vis dar klausau, jo, ir kartais aš su didžiausiu malonumu savo studijiniuose monitoriuose pasileidžiu ką nors labai gero, kas man gero. Ir aš girdžiu labai daug, nes ten eina gera kokybė. O dar klauso kas nors garsiai muzikos namie? Nežinau. Aš atrodo, kad čia tokia mada, kurie gal anksčiau buvo labai gyva. Aš tai labai mėgstu, pavyzdžiui, aš... Dabar fūrai gali klausytis garsiai, grįžti namo, žmona protaknis. Nežinau, aš labai mėgstu ir taip, ir... Nu, matai, mano situacija kitokia, aš studiją turiu. Aš savo sėdžiu ten toj studijai. Man cave. Ir kartais, jeigu man kažkas labai gerai, ir jeigu dar alaus išgėręs, pavyzdžiui... Tai aš garsina, ne? Aš tikrai pasidarau garsiau, žinai.
Jo, klasika. O paskutinis klausimas, kalbant apie automobilį, turi įdomių automobilių, Citroeno fanas esi. Jo. Jeigu sugalvotum padaryti ant sausumos apkeliavimą aplink pasaulį, su kokiu automobiliu važiuotum šitą kelionę? Daugybė yra automobilių, kuriuo aš nežinau ir nevairavęs. Jo. Galbūt tai būtų Rolls Royce. Jums pažintama, ne? Pažįstama. Iš tų, kur aš pažįstu. Ja. Tai arba tai būtų pailgintas limuzininė versija CX-as, arba tai būtų C6-as, to CX-o per antrą generaciją per XM anukas. Ai, anukas. Jo, ir aš tokį irgi turiu, 3 litrų biturbo dizelinis, nepaprastai gerai ilgom distancijų mašina. Tai arba tas CX-as, arba tas C6-as. Ok, Algi, ačiū tikrai tau labai. Ar tavo paskutinė vakarienė buvo panašiai tap, kurią norėtum turėti paskutinį vakarienį? Ačiū tau labai. Jį aš turėjau didelį malonumą. Tortas, mes nieko nekalbėjom, jį puikus. Pyragas ir didelis tau ačiū. Man patinka mūsų tas pasikeitimas. Man patinka pas tave ateit svečius. Kas kokį 9 mėnesius, jo. Kas neštumą vieną. Jo, jo. Tai lauksiu vėl kvietimo, kada. Būtinai. Jeigu aš sugalvosiu kažką, tai irgi pakviesiu tave. Ok. Už kadro liko dalykas, kad Mantas man atidavė savo nedavalgytus čiopus. Nugraužtus, aš pavalgiu ir. Dar gal nori mano, jeigu alkanas jauties? Noriu. Aš neliečiu jų, žinok, okay. Aš tik tą vieną biškiu. Ok, ačiū labai. Nes aš jau antrą paskutinę vakarienę valgau. Aš suprantu tave.